Vilnius – senoji Lietuvos sostinė. Čia Gedimino pilies bokšte 1989 m. rugpjūčio 23 dieną 7 val. Vakaro prasidėjo žmonių grandinė. Ji nusitęsė į šiaurę per visą Lietuvą, Latviją ir Estiją iki jo sostinės Talino. Apie tai pasaulis išgirdo kaip apie Baltijos kelią. Ir ateis ta diena. Baltijos kelias tapo reikšmingiausių įvykių tautoms prie Baltijos jūros, pažymint joms skaudžiausios šio amžiaus istorinės neteisybės sukaktys. Prieš 50 metų Hitlerio ir Stalino valia buvo sudaryta to meto didžiausio agresorių sutartis. Jos esmė buvo paslėpta slaptuosiuose protokoluose. Vokietija ir Rusija pasidalijo Suomijos, Estijos, Latvijos, Lietuvos, Lenkijos, dalį Ukrainos ir Besarabijos žemes. Teliko tik laiko klausimas, kada viena ar kita nepriklausoma valstybė ar kraštas atiteks kuriam nors agresoriui, kitam tuo tarpu nesikišant. Tarybų sąjunga okupavo Lietuvą, Latviją ir Estiją 1940 m. vasarą. Okupacija buvo ruošiama ir maskuojama priverstinėmis sutartimis ir nepagrįstais ultimatumais. Šiuose kraštuose surengus rinkimų farsą, Tarybų sąjunga Pabaltijo kraštus aneksavo ir išlaiko iki šiol. Baltijos kelyje 3 tautos parodė, kad su tokia padėtimi jos taikstytis nebegali. Pasirengimas Baltijos keliui prasidėjo gerokai iš anksto. Šią akciją nutarė surengti Baltijos tarybą. Ją sudaro Estijos ir Latvijos liaudies frontų bei Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio vadovaujantys atstovai. Idėja tobula ir paprasta, tačiau teko atlikti milžinišką parengiamąjį darbą, apskaičiuoti žmonių kiekius, visą kelią suskirstyti dalimis atskiram Lietuvos administraciniam rajonui, numatyti tinkamiausius automobilių judėjimų kelius. Kai kurie Lietuvos žmonės, kad įsijungtų į gyvąją grandinę, ten ir atgal turėjo įveikti po 200 kilometrų. Nors ir neregėtai masinis renginys, bet tiek dalyvavimas jame, tiek pasirengimas buvo didžiai individualus dalykas. Šias gėles žmonės sunešė į sutartą vietą, kad pavakarį iš lėktuvo jos pasipiltų iš ilgai gyvosios grandinės. Trijų kryžių paminklas pačiame Vilniaus centre. Stalinizmo metais nugriautas ir užkastas, jis buvo atstatytas ir pašventintas 1989 m. vasarą. Šios 1950 metais susprogdintų kryžių skeveldros gulė į naujų kryžių pamatus. Lietuvoje Baltijos kelio akcija, skirtingai nuo Latvijos ir Estijos, įgavo vieną ypatingą bruožą – tai kryžiai, iš seno einanti lietuvių pagarba kryžiui kaip kančios ženklui. Kryžiai Lietuvos pakelėse būdavo labai būdinga šio krašto gamtovaizdžio detalė. Nebe piktos valios, ji buvo bebaigianti išnykti. Atsigaunant tautai, kartu atsigaunant ir bažnyčiai, spontaniškai sumanyta palei Baltijos kelią statyti kryžius ir koplytstulpius. Iš viso jų pastatyta apie 100. Vieni darbus pradėjo iš vakaro, kiti, turėdami didesnę talką, tos pačios dienos rytą.
Trys lapai, tai būtent kažkur tai 3 respublikos. O šiaip tai turbūt kiekviena iš mūsų respublika ir kartu paėmus norime nešti savo kryžių. Jis yra turbūt ir lengvas, nors ir gali būti pats didžiausias, bet jis vis tiek bus lengvas. O visos sąjungos kryžių nešti yra labai sunku. Jonas Kasparavičius, dievdirbys iš Aukštadvarių. Nedidelius kryželius jis drožė ir prieš 50 metų mokykloje ir bandą ganydamas. Toli gražu ne visi jau suaugusio meistro statyti kryžiai sulaukė šios dienos. Juos griovė dar visai neseniai. Man po karių metų buvo labai tokie liūdni ir kaip sako, skausmingi. Daug išgyventi reikėjo. Bet dabar, žinoma, atgimimas, džiaugiuosi, kad taip yra, kad vėl galim pastatyti kryžius, vėl pakelės ir pravažiuoji, pamatai stovinčius kryžius. Kažkaip gera iš širdies, kad stovi jie. Niekas negriauna ir visi džiaugiasi. Kiekvieno akį ir ne tik akį žiūri, ir sielai, kaip sako, džiaugtis yra. Vilniaus akademinis dramos teatras. Rugpjūčio 23 čia posėdžiavo Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio Seimas, 220 narių vadovaujantis liaudies judėjimo organas. Ieškoma itin tikslių formuluočių ir galiausiai dėl jų susitariama. Savo rezoliucijoje sąjūdis pakvietė tautą sukurti nepriklausomą demokratinę Lietuvos Respubliką, nepavaldžią Tarybų Sąjungos administraciniai sistemai ir jurisdikcijai. Nueitas labai tolimas kelias nuo praėjusio rudens, kai besikuriant sąjūdžiui kalbėta apie neapibrėžtą suverenumą. Tokiam šios dienos sprendimui sąjūdį paskatino ir 1,5 milijono parašų. Tiek žmonių pasirašė reikalaudami likviduoti slaptųjų nacių sovietų suokalbių pasekmes, visų pirma, išvesti okupacinę kariuomenę ir netrukdamai leisti pačioms tautoms nustatyti savo politinę, socialinę santvarką. Разве нам позволят? Понимаете?